Kodėl kyla kainos? Turbūt gana aktualus klausimas šiai dienai. Ateinam į parduotuves, matome, kad lentynos, kur išdėstyti produktai pigiausiamis kainomis, nuolat tuštėja, kasdieną kainos keičiasi ir deja didėjimo link. Lietuva lyderiauja Europoje pagal kainų kilimo indeksą. Maisto produktai mūsų šalyje per pastarąjį laikotarpį pabrango net 30%. Tuo tarpu Europos Sąjungoje 8%. Kodėl taip yra? Mano galva, egzistuoja 3 pagrindinės tokio bendro pobūdžio priežastis, dėl kurių vyksta kainų kilimas. Pirma priežastis tai bendra dabartinės Lietuvos socialinė ekonominė santvarka, kuri vadinasi kapitalizmas. Istoriškai atrodytų, darbo našumas kyla, kainos turėtų kristi, nes kaina tai prekės vertė, o vertė savo ruožtu priklauso nuo to, kiek darbo įdėta į prekės pagaminimą. Ir jeigu darbas yra našus ir prekė pagaminama greičiau bei su mažesnėmis sąnaudomis darbo, tai ir prekės kaina turėtų mažėti. Dabar aš, žinoma, nekalbu apie kitus veiksnius, kurie įtakoja kainodarą. Žaliavos, transportas, tarpininkai, paklausa, mados ir panašūs dalykai. Kalbu tik apie esmę, apie darbinį vertės ir kainos turinį. Ir pagal tokią logiką kainos turėtų neišvengiamai mažėti. Bet viskas vyksta atvirkščiai. Kodėl? Reikalas tas, kad darbo našumas kyla dėl gamybinių procesų automatizacijos, robotizacijos ir kompiuterizacijos. O pridėtinę vertę kūrė tik gyvas darbas, kuris išstumiamas iš realios gamybos būtent įvardintų procesų dėka. Todėl kapitalo pelno norma turi tendenciją smukti, mažėti. Yra, žinoma, dar galimybė perkelti gamybinius procesus į trečias šalis, kur darbo jėga ir pigi, ir jos daug. Na, tai ir buvo daroma per pastarosius dešimtmečius. Bet tai padidina logistikos bei kitas gamybos sąnaudas, kas vėlgi atsiliepia kainoms. O ir trečiose šalyse stiprėja pasipriešinimas tokiai neokolonijiniai priespaudai. Taigi, kompensuoti prarastus iš tiesioginio samdomo darbo jėgos išnaudojimo pelnus kapitalas siekia per kainas. Visos šios kapitalistinės santvarkos esmė ir prasmė, kuo greičiau gauti pelną su mažiausiamis sąnaudomis. Lengviausias ir greičiausias būdas tai pasiekti, parduoti prekes kuo brangiau. Yra, žinoma, įvairios valstybinės institucijos, kurių funkcija prižiūrėti tokius dalykus, bet jos integruotas į bendrą sistemą ir visada savo sprendimuose orientuojasi pirmiausia į verslo ir kapitalo interesus. Neužmiršdamas, žinoma, paleisti į visuomenę tokį propagandinį burbulą, propagandinę tokią dūmų uždangą apie laisvą rinką, kovą su monopolijomis, sveikos konkurencijos skatinimą, paklausos dėsnius ir taip toliau.
Valstybinė valdžia šią prasme tai tik kolektyvinis kapitalistas. Antra priežastis, dėl kurios kyla kainos, tai vykstantis ekonominiai karai, įvairios sankcijos ir kontrasankcijos. Dar visai juk nesenai ir Lietuva, ir faktiškai visa Europa laisvai gana pigiai pirkdavo energetinius išteklius, pirmiausia dujas ir naftą iš Rusijos. Lietuva dar neblogai uždirbdavo ir iš Baltarusijos trąšų ir kitų prekių tranzito, buvo skatinami verslo ryšiai su ekonomiškai galinga Kinija. Dabargi viskas tai nutrūko. Lietuvos valdžia dar ir bėga traukiniu priešakyje, vis reikalaudama griežtinti, plėsti sankcijas ir taip toliau. Nors dar prieš pradedant tą ekonominį karą tarp Rusijos ir ES buvo aišku, kad dėl sankcijų ir dėl savo ūkio struktūros daugiausiai nukentės būtent Baltijos šalis. Žinoma, tarp jų ir Lietuva. Dabar tenka pirkti ir dujas, ir naftos produktus svetur iš trečių šalių. Ir paradoksas čia tas, kad iš tų trečių šalių perkamos tos pačios rusiškos dujos ir nafta. Tik pakita etiketė ir žymiai brangiau. Be to, praradus milžinišką rinką rytuose, valdžia nuolat siūlo Lietuvos verslininkams dabar persiorientuoti į Afrikos ar Pietų Amerikos rinkas. Vakarų Europoje ir JAV ypatingai nepakonkuruosi. Čia viskas užimta, išdalinta tarp tradicinių ekonominių žaidėjų. Tikriausiai ir per daug nesusigaudantis ekonomikoje žmogus gali suvokti, kad siūlomas persiorientavimas verslui yra ekonomiškai nuostolingas dalykas dėl papildomų ir nemažų išlaidų naujai rinkodarai, logistikai, naujiems prekybiniams standartams, prekių sandėliavimui, reklamai ir kitiems tokiems dalykams. Išvis naujo vartotojo paieška, kaip parašyta vadybos vadovėliuose, kainuoja 5 kartus brangiau nei tradicinio vartotojo išlaikymas. Na ir viso to pasėkoje, visą tai verčia verslininkus ieškoti kompensacijų ir užsitikrinti savo nors minimalų pelningumą kainodaros sąskaitą. Maisto produktų kaina Lietuvoje vidutiniškai 80% didesnė nei Rusijoje bei Baltarusijoje, o maisto savikaina kavinėse ir restoranuose Lietuvoje vidutiniškai 140% didesnė nei kaimyninėse šalyse. Taigi kainų kilimas mūsuose tai tiesioginė vykdomos užsienio politikos pasekmė. Trečia priežastis tai ekonomikos militarizavimas. Lietuvos militarizavimas prasidėjo nuo šalies įstojimo į NATO karinį bloką. Vėliau ši tendencija sustiprėjo, žinoma, paaštrėjus vakarų ir Rusijos santykiams dėl Ukrainos. Ir dabar krašto mūsų militarizavimas neišvengiamai įgauna į tokį pagreitį ir realų ekonominį turinį. Militarizavimo išlaidos ir mastai mūsų šalyje nuolat didėja. Statoma nauja karinė sprogmenų gamykla, kūrėme du nauji galingi tokie poligonai, kalbame apie trečią, taip vadinamame, Suvalkų koridoriuje. Perspektyva tokia, kad visa Lietuva pagaliau gali tapti tokiu didžiuliu poligonu. Dabar dar pasigirsta kalbas ir apie Klaipėdos jūrų uostą parengimą galimai žmonių evakuacijai.
skelbiami įvairūs straipsniai apie taip vadinamą dieną X, apie šeimų pasirengimą jai, kuriamas karinės komendatūros, apginkluojami Šaulių sąjungos nariai, statomi posėnio visokiausių prieštankiniai įtvirtinimai ir panašiai. Vienu žodžiu, dirbtinai keliama panika. O tokiais atvejais žmonės reaguoja ir pradeda kaupti įvairių prekių atsargas, kuo žinoma pasinaudoja ir apsukrūs prekybininkai. Ekonomikos militarizavimas tai ekonominių resursų mobilizacija kariniams reikmėms, kitų šalies ūkio sektorių sąskaita. Pirmiausiai socialinės sferos, kaip sakoma, patrankos vietoj sviesto. Militarizavimas keičia ekonomikos struktūrą, ekonomika politizuojama, daugėja ekonomiškai nepagristų projektų pasiūla, bloginamas šalies investicinis klimatas, didėja verslo rizika. Žinoma, kas be ko, atskiruose rajonuose, kur koncentruojasi tie militarizavimo židiniai, šis procesas gali duoti net kažkokį tai trumpalaikį ekonomikos pagyvėjimo efektą. Ypač atskiruose ekonomikos sferose, pavyzdžiui, paslaugų sektoriuje, sukurti kažkokias naujas darbo vietas ir panašus dalykai gali įvykti. Bet iš esmės ekonomikos militarizavimas veda į ekonomikos tokią stagnavimą ir degradaciją. Valstybė susikoncentruoja militarizuotų ekonomikos sričių palaikymui, proteguoja dirbančiųjų šiuose srityse specialistų pajamų augimą, taip didina piniginės masės nepagristos realiomis prekėmis apyvartą. Ir tuo pačiu faktiškai skatina infliaciją. Ekonomikos militarizavimas be kita ko veda prie dalies nacionalinio turto praradimo, nes rengiant įvairius poligonus bei kitokią militaristinę infrastruktūrą iškertami miškai, užteršiami vandens ištekliai, išimami iš žemės ūkio apyvartos dirvožemiai, negamybiškai panaudojami įvairūs ten pastatai, uostai, keliai, institucijos, specialistai, resursai. Valstybinis sektorius stengiasi mažinti dėl politinių sumetimų kainas militarizavimo reikmes aptarnaujančiams privačioms monopolijoms ir tuo pačiu priverstas didinti jas masinio vartojimo prekiams. Visa tai, žinoma, apsunkina ekonomikos plėtrą, mažina realias gyventojų pajamas, ypač žmonių su fiksuotomis išmokomis, pensininkų, studentų, biudžetininkų, gilina socialinę visuomenės diferenciaciją bei atskirtį, skatina infliaciją ir kainų augimas tampa toks permanentinis pastovus reiškinys. Prie viso to dar reikia pažymėti, kad prie kainų augimo ženkliai savo laiku prisidėjo ir euro įvedimas mūsų šalyje. Dar prieš įvedant eurą įžvalgesni politikai ir politologai įspėjo, kad po europinės valiutos įvedimo kainos mūsuose taps kaip pas juos, atlyginimai išliks kaip pas mus. Dabar jau ir kainos pas mus didesnės nei pas juos. Tai yra realybė net pranoka šias prognozes. Kainos eurais tapo tolygios
buvusiams kainoms litais ir dar daugiau, nepaisant pradinio kurso skirtumų. Tai yra žmonių pragyvenimo lygiai ženkliai pabrango. Be to dabar po euro įvedimo Lietuvoje ne tik politinis bei geopolitinis veiksnys veikia kainas. Jos tiesiog priklauso dabar ne tik nuo pasaulinės valiutų rinkos tendencijų, bet ir nuo tarptautinių santykių tarp galingiausių pasaulio valstybių. Nuo įvairiausių tokių ekonominių, finansinių, energetinių, ekologinių ir kitokių globalinių krizių. Pagrindinė valstybinio suvereniteto į savarankiškos tokios ekonomikos svertą, finansinį reguliavimą Lietuvos valdžia faktiškai perdavė išorės institucijoms. Pirmiausia, Europos centriniam bankui ir Skandinavijos bankams. Deja, ir ES biudžeto nemaža dalis sudaroma iš visose valstybėse narėse pridėtinės vertės mokesčio gautų įplaukų, bei iš kiekvienos valstybės narės bendrojo nacionalinio produkto suformuoto mokesčio. Ir tai irgi neišvengiamai atsiliepia prekių kainoms. Žinoma, išorės veiksniai įtakotų kainos mūsuose ir esant litui, bet jų poveikis būtų, žinoma, ženkliai silpnesnis. Šioje vietoje iškyla dar vienas įdomus klausimas, kodėl dabartiniai Lietuvos ekonomistai negali arba nenori iš esmės paaiškinti kainų kilimo priežasčių. Jie gilinasi į kažkokias nereikšmingas detalės, kartais pateikia visiškai fantastinės versijas, bet iki esmės taip ir neišdrįsta prasibrauti. Visų pirma, jie negali būti objektyvūs, nes dirba privataus kapitalo struktūrose arba valstybinėse institucijose, kurios aptarnauja to paties kapitalo interesus. Antra vertus, jie vadovaujasi netinkama tokia grinai ekonomistiška metodologija, kuri veiksminga tik analizuojant mikroekonominius procesus. Tuo tarpu makroekonomikos lygyje veikia kiti dėsniai susiję su politinės ekonomijos realijomis. Mūsuosegi net pati politekonomijos sąvoka išguita iš ekonominio mokslo turinio kaip atseit sovietinė liekana. Mūsų ekonomistai tiesiog murdosi tarp objektyvios mokslinės visuomeninių procesų analizės būtinybės ir socialinių klasinių savo ir savo darbdavių interesų. Taigi kainos Lietuvoje nuolat kyla ne dėl kažkokių objektyvių ekonominių priežasčių. Jų kėlimas išprovokuotas kapitalistinės santvarkos esmės bei mūsų valdžios vidaus ir užsienio politikos. Kita vertus, esamoje santvarkoje, esamos politikos rėmuose, kainų kilimas tai ir neišvengiamas ir visiškai objektyvus procesas.